Sveiki, gerbiami 15 min skaitytojai, šiuo atveju ir žiūrovai. Mano vardas Gintaras Radauskas, aš esu portalo užsienio naujienų žurnalistas. Ir šiandien mūsų studijoje vieši Europos parlamento deputatė Laima Liucija Andrikienė. Sveiki, Laima. Sveiki. Ir su mūsų gerbiama pašnekove šiandien kalbėsimės apie didžiausius tarptautinės politikos iššūkius ir aktualijas. Kaip žinia, Europai ir visi 2016 metai buvo didelių sukrėtimų, sakykime taip, metai, ir šie metai žada būti labai įdomus. Bet turbūt galim pradėti nuo šiek tiek linksmesnių, geresnių žinių. Šią savaitę Europos parlamente kaip tik buvo pritarta ES ir Kanados laisvosios prekybos sutarčiai. Vakar ją parlamente pasveikino ir Kanados premjeras Justinas Trudeau. Ir bendrijoje šis sutartis yra vadinama labai ambicingai, labai pozityvia ir labai gera žinia ateičiai laisvosios rinkos, sakykime taip, šalininkams. Tai turbūt visų pirma ir klausčiau, kuo jūsų manimų naudinga šis sutartis ir visai Europos Sąjungai ir Lietuvai. Iš tikrųjų, aš sutinku su jumis, kad tai yra gera žinia, bet tikriausiai ne visi mano kolegos Lietuvos europarlamentarai su tuo sutiktų, todėl kad dalis jų balsavo prieš šią sutartį. Ir aš negaliu to suprasti ir negaliu iš tikrųjų to net ir pateisinti, todėl kad laisvos prekybos susitarimai Lietuvai yra labai naudingi. Ir šis konkretus, ir visi kiti, kuriuos mes iki šiolį turėjome. Galbūt tai priklauso nuo to, kaip matai pasaulį ir kaip suvoki Lietuvos vietą jame ir Lietuvos veikimą. Bet labai paprastai pasakius, laisvos prekybos sutartis yra sutartis, kuomet iki minimumo sumažinami muito mokesčiai. Iš to laimi valstybės eksportuotojai, tai yra Lietuvos eksportuotojai šiuo atveju. Ir šiuo metu 150 Lietuvos įmonių eksportuoja į Kanadą. Mūsų eksportas į Kanadą auga. Tai pasakykite, čia nereikia būti didžiu užsienio politikos ar užsienio prekybos ekspertu. Jeigu yra panaikinami muitai, tai nauda mums yra iš to ar ne? Tai reiškia, kad mūsų prekės, kurios bus parduodamos Kanadoje, bus pigesnės, tai reiškia konkurencingesnės, tai reiškia galėsime daugiau parduoti, tai vadinasi galėsime daugiau gamybą didinti, daugiau eksportuoti. Aš pavyzdžiui tokį pavyzdį galiu pateikti sūris, ane? Lietuviai gamina daug sūrio. Europos Sąjunga apskritai pasaulyje yra didžiausia sūrio eksportuotoja. Ir dabar mes turime tam tikrą kvotą, kurios negalime viršyti. O jeigu viršijame tą kvotą, tai muito mokestis yra virš 200%. Tada europietiškas sūris, tame tarpe lietuviškas, tampa Kanadoje nekonkurencingas. Dabar pagal setą yra padidinama kvota. Tai reiškia, kai yra be muito eksportuojamas tas sūris. Tai fantastika yra. Ir aš galvoju, kad Lietuvos pieno perdirbėjai ir pieno gamintojai ir apskritai ūkininkai turėtų tik tai džiaugtis dėl tos sutarties, bet matau, kiek nesąmonių yra Lietuvoje paskleista. Visiškai kvailos informacijos, kur žmonės kabinami tikintis, kad jie patikės ir bus raginamas Lietuvos Seimas neratifikuoti šito susitarimo, kuris Lietuvai nebejotinai naudingas. Tai jūs minite konkrečią naudą ir eksportuotojams? Visiškai konkrečią naudą, nes, suprantate, dirbi Europos parlamente ir tai yra Europos Sąjungos sutartis. Bet aš kiekvieną balsavimą, kurį balsuoju, aš perleidžiu per Lietuvos filtrą. Ir aš nemanau, kad aš dėl to tampu labai didelę nacionalistę arba tik tai Lietuvos žiūriu, bet be abejo žiūriu. Ir jeigu tenai nėra Lietuvos intereso, tai man tas, tai tada aš man, nu kaip, ne, kitaip į visą tai žiūri. Tai šiuo atveju yra Lietuvai reikalingas susitarimas ir vakar po balsavimo, už vakar, mano kolega Latvis, Artis Pabriks, kuris buvo pagrindinis pranešėjas parlamente dėl šito susitarimo, jisai pasakė, Latvija bus pirmoji, kuri ratifikuos šitą susitarimą. O aš jo klausydama galvoju, kažin, kelintoji bus mano Lietuva. Matau, kad ir čia yra organizuojamos profsąjungos. Mes gavome europarlamentarai iš Lietuvos daugybę laiškų, visi tekstas tas pats, bet vis iš kitos profsąjungos. Aš labai norėčiau susitikimo su profsąjungom ir galimybės jiem paaiškinti, kaip žmonės yra klaidinami. Ir pavyzdžiui, įsivaizduokite, mane stebina nesupratimas. Europos Sąjunga turi, sakykime, laisvos prekybos sutartį su Meksika, ar su kokia Pietų Korėja, ar su dar kitom šalim. Kai kurios iš tų šalių, na, yra demokratijos, bet žmogaus teisės nėra ypatingai gerbiamos, ne?
kaip mes Europos Sąjungoje esame pripratę žiūrėti į žmogaus teises. Nepaisant to, turim laisvos prekybos susitarimus ir čia kritikos jiems nėra. O dabar yra sakoma, kad čia žmogaus teisės bus pažeidžiamos, kad darbuotojų teisės pažeidžiamos, gyvūnų teisės pažeidžiamos. Kanada ir Europos Sąjunga yra dvi demokratijos. Ir Kanadoje, atleiskite už palyginimą, bet gyvūnų teisės yra labiau gerbiamos negu kai kurioje kitoje šalyje žmogaus teisės. Jie kritikuoja dėl viešųjų paslaugų, neba sveikatos apsauga, švietimas, aplinkosaugos dalykai bus privatizuoti, bus negalima. Nu, žodžiu, visokių kvailysčių, aš net protas nesuvokia, kaip galima tokius dalykus sugalvoti. Tai vis Europos Sąjunga šitoje sutartyje neįsipareigojo nieko dėl viešųjų paslaugų. Europos Sąjunga tai paliko valstybėm narėm. Ir jos galės daryti tas, kaip ir buvo, jeigu buvo paslaugos nemokamos, galės jie subsidijuoti, gali daryti, ką nori. Yra visiškai fake news. Tai, kas yra skleidžiama ne tik tai Lietuvoje, bet ir kai kur kitur. Minėjote kai kurių Lietuvos europarlamentarų nepritarimą ar kažkokį nebylų susilaikymą ar nenorų balsavimą už CETA, ar ne. Bronis Ropė štai prabilo apie tai, kaip Kanados, jo teigimu, Kanados bendrovė padavė teismą Egiptą už tai, kad ši šalis pakėlė minimalų darbo užmokestį. Šiek tiek pasigilinus, aišku, paaiškėjo, kad bendrovė net ne Kanados, ir ne o Prancūzijos, Egiptas nepriklauso Europos Sąjungai, o veiksmų imtasi dėl to, kad tokia buvo sutartis ir jas reikia laikytis, ar ne? Tai gal aš tiesiog klausčiau, minėjote ir dar kitų skleidžiamų mitų, ar jūsų manimų tie mitai yra skleidžiami iš kažkokio nesupratimo, minite fake news, bet ar europarlamentarai ir profsąjungos ar aktyvistai, ar jie nesupranta, ar jie yra tikslingai nuteikti prieš kažkokius laisvosios rinkos būtent mechanizmus, kurie turėtų pagerinti ekonominę gerovę. Mano kolegos Broniaus Ropės rašinį, jis ne tik tai prieš setą, ne tik laisvos prekybos sutartį su Kanada, jis ir akivaizdžiai prieš laisvos prekybos sutartį su Jungtinėm valstijom. Ir nes iš to, kas ten parašyta, tai išvada yra labai aiški. Bet pasakysiu štai, kad dėl sutartis su Kanada derybos dėl jos vyko daugiau negu 7 metus. 7,5 metų. Ir per tą laiką, aš sakyčiau, kritikai ir argumentai, kurie buvo išsakomi, jie buvo naudingi, nes buvo galimybė derybų procese į tuos dalykus atsižvelgti. Ir ką sakė profsąjungos, ir žalieji, ir visa kita, ir ES derybininkai iš tikrųjų sąžiningai tai darė. Bet dabar tai reikėtų tik tai perskaityti sutartį, įsigilinti į ją ir pamatyti, ir tada daugybės tų klausimų neliks. Aš vakar Bronius Ropės klausiau, ar jūsų žaliųjų frakcija pasikvietėte komisarę Cecilia Malmstrom, kuri atsakinga už užsienio prekybą, ar jūs pateikėte į klausimus, kas man buvo neaišku, aš jai pateikiau 6 klausimus, į viską gavau išsamius atsakymus. Aš dirbu tame komitete, aš iš tikrųjų rame širdimi balsavau už setą. O klausėte, kas tie yra prieš. Tai setą prasidėjo derybos dėl jos gerokai anksčiau. Dėl prekybos sutarties su Jungtinėm valstijom derybos prasidėjo 2013 metais. Prezidentas Trumpas pasakė, dabar tokia nesvarumo būklėje esam, nežinom, kaip toliau bus, bet visą laiką buvo du labai aiškus priešininkai, prieš abi sutartis. Tai buvo Kinija ir Rusija. Jiems jie darė tai ir viešai, ir neviešai, visais būdais. Išnaudojami taip vadinami antiglobalistai. O pavyzdžiui, pasaulio prekybos organizacijoje buvo daromi pareiškimai, kad šitos sutartys iškreips apskritai prekybos tvarką, sistemą, balansą, kuris iki šioliai buvo. Nu, žinote, balansas buvo, kažkoks jis yra tas balansas, bet jeigu mes norime būti konkurencingi, mes ieškome būdų tai padaryti. Mūsų tradiciniai sąjungininkai ir aliantai, Kanada ir Jungtinės Amerikos valstijos. Labai aiškus ryšys. Ir mes norime 510 milijonų europiečių ir 36 milijonai kanadiečių. Štai mes norime turėti tokią laisvos prekybos sutartį, laisvos prekybos zoną, kurioje iš kurios naudos turėtų
mūsų vartotojai, mūsų darbuotojai, mūsų eksportuotojai ir firmos, kas tame blogai. Mes tai darome pagal tarptautinės taisyklės. Taip, bet ir demonstracija buvo matyti, tikimasi suorganizuoti parlamente prieš balsavimą kažkokią galingą akciją, bet tai iš to liko keli šimtai žmonių, kurie išreiškė savo nuomonę, ačiū jiems už tą nuomonę, bet... Žodžiu, parlamentas išsakė savo poziciją labai tvirtai ir dauguma buvo įtikinanti. Minėjote kaip tik Kinija ir Rusija, ar ne, jų pastangas bent jau pasipriešinti naujiems transatlantiniams susitarimams dėl laisvosios prekybos. Bet labai keista, ar ne, pasaulio ekonomikos forume Davose nuvažiavo į Kinijos prezidentas Xi Jinpingas ir jisai pareiškė, kad mes va štai Kinai pasisakom už globalizaciją, už taip toliau. Ką jie dėšinės sugalvojo? Ar čia yra kažkokie žaidimai perimant iniciatyvą galbūt ir bandant užtikrinti kažkokį tolesnį kiniškų prekių judėjimą ir naudą Pekinui, ar kas čia iš jų pusės? Kinija turi galingą strategiją. Galinga. Ir toji strategija yra žinoma OBOR, sutrumpintai One Belt, One Road arba Silk Road, Economic Belt, šilko kelias, ekonominė juosta ar diržas, kaip tą bevadintum. Tai strategijai įgyvendinti yra metami labai dideli pinigai. Ir jie gerokai viršyje kelis kartus visos Europos Sąjungos biudžetą. Dar galėčiau gal lyginti su 7 metų Europos Sąjungos biudžetu, yra didžiuliai pinigai. Ir tai yra jų interesas Europoje. Realizuoti Kinijos interesus Europoje. Ir jie tą daro, šitą strategiją įgyvendina. Bet aš irgi atkreipiau dėmesį į tą prezidento kalbą. Į Kinijos prezidento kalbą ir jis atrodė po prezidento Trumpo pareiškimų, jis atrodė toks, žinote, liberalus ir toks laisvosios rinkos šalininkas ir sąžiningos konkurencijos pasaulyje šalininkas. Jeigu tai nebuvo poza, jeigu tai nebuvo tik tai žaidimas, gerai būtų, kad tai būtų, ne? Bet kol kas matome labai tikslingą veikimą Europoje ir Azijoje ir tai yra siekimas irgi didelė dalimi dominuoti šituose regionuose. Aš kalbu apie Kinijos politiką. Mhm. Grįžtant šiek tiek prie ES ir Kanados laisvosios prekybos sutarties, ar ne? Tai buvo pirmasis ES susitarimas su viena iš didžiojo septyneto, kadangi Rusija jau pašalinta iš didžiojo septyneto valstybių, ar ne? Turbūt galima kalbėti, mes turbūt apie tai ir kalbėjom iki šiol, kad laisvosios rinkos šalininkai, sakykim taip, jie laimėjo prieš protekcionizmą, bent jau šiuo atveju, ar ne? Ir Europos Sąjungos pareigūnai, ir Europos parlamente, jūs taip pat kalbėjote apie tai, ir vakar Justinas Trudeau kalbėjo apie tai, kad tai gali būti pamatas, pavyzdys būsimiems susitarimams, tarptautiniams dėl laisvosios prekybos. Ar ne? Justinas Trudeau aš vis kalbėjo apie tai, kad Europos reikia pasauliui, čia gal šiek tiek platesnė tema. Kaip manote, ar tarpsime, turbūt sutinkate su tuo, bet ar dar reikia šiek tiek palaukti, kol duos rezultatų kažkiek šitas Europos Sąjungos ir Kanados susitarimas dėl laisvosios prekybos, ar ne? Ir kiek tas laukimas galėtų užtrukti? Keli dalykai. Kai kalbame apie laisvąją prekybą, ne? Tai nereikia suprasti, kad tai yra prekyba be taisyklių. Ir bet tada ir tampa labai svarbus laisvos prekybos susitarimai, kuriuose yra nustatytos labai aiškios taisyklės, kaip tai vyks. Ir tada aš negalėčiau jas pavadinti, kad tai yra laisva tokia prekyba, tai yra reguliuojama. Reguliuojama pagal mūsų susitarimus tarpusavę ir tai yra svarbu. O dėl tos, kaip sakote, kad reikės palaukti naudos. Tai kadangi šitas susitarimas taip vadinamas mišrus susitarimas, jį ratifikavo Europos parlamentas ir dabar maždaug birželio mėnesį turėtų prasidėti jo dalinis galiojimas. Dabar abi dvi šalys, Europos Sąjunga ir Kanada, pasikeis protokolais ir prasideda dalinis galiojimas, tačiau tam, kad pilnai įsigaliotų susitarimas, turi ratifikuoti visos Europos Sąjungos valstybės narės ir valstybių, kurios yra federalinės, kaip Belgija, kaip Vokietija ir regionų parlamentai, Vokietijoje Bundesratas, visi supranta, kad tai užtruks kelerius metus. Ne? Ir jeigu kažkuri šalis neratifikuoja, jisai gali būti stabdomas šitas, net ir dalinis galiojimas to susitarimo. Tai
aš labai norėčiau, man labai norėtųsi, kad tas ratifikavimas neužtruktų dar 7 metus, tiek kiek truko dėrybos. Ir aš manau, kad ES valstybės narės supranta aktualumą, bet turime įvertinti kitus dalykus. Šiemet Olandijoje rinkimai, kovo 15 parlamento rinkimai, bus tikriausiai nauja vyriausybė. Gegužę Prancūzijoje rinkimai, rudenį Vokietijoje rinkimai, Italija ant rinkimų slenkščio taip pat stovi. Tai vis net nereikėtų tikėtis, kad šitos valstybės galėtų ratifikuoti iki rinkimų. Tai bus palikta naujom vyriausybėm daryti. Ir dėl to setos likimas didelė dalimi priklauso nuo to, kokie bus tų rinkimų rezultatai. Kas bus išrinkti? Vienas dalykas, jeigu bus Marine Le Pen, kurie šaukė Europos parlamente, nekalbėjo, bet šaukė, kad turi būti susitarimai tarp nacionalinių valstybių ir Kanados, o ne ES ir Kanados susitarimas. Tai jos pozicija. Galima įsivaizduoti, kaip nutiktų, jeigu Niderlanduose laimėtų rinkimus Wildersas, vėlgi kategoriškas euroskeptikas. Taip, kad gyvenam labai tokį ypatingą laiką. Ir šie metai yra super svarbus ES ateičiai. Pone Andrikinė, Europos parlamente esate ne tik tai tarptautinės prekybos komiteto narė, dėl to mes čia kalbėjom turbūt apie CETA labiau, bet priklauso ir saugumo ir gynybos pakomitečiui. Ir šią savaitę, kiek karštesnė žinia, iš šio fronto, sakykime taip, yra Europos parlamente įvykę debatai dėl įvykių rytų Ukrainoje, per kuriuos pasisakėte ir jūs, kalbėjote apie Rusijos, akivaizdžiai Rusijos ir jos remiamų separatistų kurstamą įtampą, prabilote apie karo nusikaltimus, tai tiesiog norėčiau paklausti jūsų vėlgi pozicijos šio klausimu ir turbūt platesnės Europos parlamento pozicijos šio klausimu. Kokie ten jausmai dėl Ukrainos Europos parlamente? Parlamentas margas, kaip ir visa Europa, kaip visa Europos Sąjunga. Ir man, aš esu iš Lietuvos ir aš niekada negalėsiu būti kitokia. Ir dėl to tai, kas vyksta Ukrainoje, aš matyt priimu kitaip, negu mano kolega iš Prancūzijos, ar iš Italijos, ar iš kažkurios kitos šalies. Man nepatiko tai, aš neigiamai vertinu tai, kad ir šituose debatuose po įvykių Avdijevkoj, kai 22 tūkstančiai žmonių, vaikai, seneliai, ligoniai buvo palikti be šildymo, be vandens, be dujų, be elektros, kai reikėjo humanitarinės pagalbos, kai buvo toks skaičių žuvusių ir sužeistų virš 100 žmonių. Ane? Europos Sąjunga kažkaip nereaguoja, man atrodo, reikėjo reaguoti iš karto. Ane? Humanitarinę misiją daryti, vežti pagalbą, daryti kažką, bet to nebuvo. Ir mes tokie atsipūtę po kelių savaičių, rengėme debatus Europos parlamente, kuriuose nepasirodo ponė Mogherini, jie atstovavo, jeigu neklystų, komisijos narys Valdis Dombrovskis, jeigu teisingai prisimenu, kuris iš jų tenai buvo. Gera žinia yra tai, kad parlamentarai, kurie kalbėjo su keliom išimtim iš ten tų užrybio visiško, kurie reikia, kad Krymas yra Rusijos ir taip toliau, tai visi kalbėjo, kad reikia sankcijas ne tik tai pratesti, bet sankcijos turi būti griežtesnės. Įvardino, kaip ir aš, kai kurie irgi kolegos, kad tai yra karo nusikaltimai ir kad Minsko susitarimų įgyvendinimas, kurie nėra įgyvendinami, kuris yra pats minimumas, kuris turi būti padarytas, kad šitas formatas neveikia. Taip vadinamas Normandijos formatas neveikia. Normandijos formatas, kurie mažiau domisi užsienio politiką, pasakysiu, kad tai yra, joje dalyvauja Vokietija, Prancūzija, Europos Sąjunga, Rusija ir Ukraina. Nevyksta niekas. Ugnies nutraukimo nepavyksta pasiekti. Taip, kad mes turim rasti tuos kitus instrumentus. Bet šitoje vietoje esu labai kritiška Europos Sąjungai ir nežinau, siūlėm kai kurios dalykus su kolegomis, kurie galėtų būti daromi dabar ir tarptautinės misijas nuolat veikiančias ir saugumo ir beje karinės misijas, taip pat, kurios ten galėtų būti. Nežinau, sulauksim matyt ponios Mogherini atsakymą, bet vėl po kokių kelių savaičių. Jūs minite
šiokį tokį abejingumą, sakykime, ar ne, iš ES pačios galbūt. Nepateisinama, ne, nepateisinama. Bet nepateisinama abejingumą, ar ne. Ir jūsų kolega Petras Auštrevičius kaip tik šią savaitę inicijavo laišką JAV kongresui. Taip. Galbūt ne Baltųjų rūmų administracija, nes ten niekas nežino, kas ten kol kas darosi, ar ne, bet kongresui su prašymu padėti ukrainiečiams. Vienas iš senatorių, Džonas Makeinas, nuolat kalba apie karinę pagalbą konkrečią. Gal kito dar ankstoka, bet vėlgi, jūs minite tam tikrą abejingumą, aš dabar vat, turiu skaičius, kad po laišku pasirašė 42 Europos parlamentarai. Tame tarp ir aš, tame tarp ir kiti kolegos iš Lietuvos, kai kurie. Europos parlamente dirba 751. Ar užtenka tokio dėmesio? Ar turėtų tokie, ar čia laiškai ne tam adresatui, ar čia kaip čia yra? Man atrodo, mano kolega Petras, aš nežinau, ar jis rašė visiems parlamentarams, jis rašė tiem, kurie priklauso Ukrainos draugų grupiai ir galbūt tas ratas buvo šiek tiek išplėstas. Vėliau. Aš labai džiugiuosi, kad pasirašė užsienio reikalų komiteto pirmininkas Davidas McAllisteris, naujasis pirmininkas, kad pasirašė, pavyzdžiui, Sandra Kalnietė, kuri yra mūsų frakcijos vicepirmininkė. Dabar kitų pavardžių greitai ekspromptu neatgaminsiu, bet man atrodo, kad to pakanka, tuo labiau, kad mes ir kreipiamės į Ukrainos to irgi grupės narius Amerikos kongrese ir senate. Tai yra svarbu daryti, ypatingai matant, kaip iš pradžių dreifavo ir tokius skirtingus signalus siuntė naujoji Jungtinių Amerikos valstijų administracija, bet tai, ką pasakė jų ambasadorė Jungtinėse tautose ir kai kurie vėlesni tokie veiksmai, jie suteikia tam tikro optimizmo, kad gal vis tik tai šitoji naujoji Jungtinių valstijų administracija sugebės nepulti veidų į purvą ir neparduoti Ukrainos už bet kokią kainą. Nes kai, jeigu elgiamasi šitaip, tai tada po Ukrainos bus kas nors kiti. Ir kaip ir aš kalbėjau iš plenariniai sesijoje, Ukraina yra iš tikrųjų lakmuso papirėlis Europos Sąjungai kaip tokiai ir mūsų vienybė Europos Sąjungai. Taip, Europos Sąjunga nevieninga. Kai kam atrodo, reikia sankcijas naikinti, kai kam atrodo, jos yra per griežtos, o man atrodo, tas sankcijos yra toks minimumas. Ir kai kalbi su Rusijos demokratinė opozicija, kuri beveik irgi tenai sunaikinta ir uždusinta, tai jie irgi sako, kad ratas žmonių turėtų būti gerokai išplėstas, kam tos sankcijos turėtų būti taikomas. Taip, kad aš džiaugiuosi, kad prezidentas Obama padarė paskutinę savo savaitę tai, ką jis padarė, pavėluotai, bet gerai, kad nors tada padarė. Ir aš tikiu, kaip sakiau, kad Amerika išlaikys savo poziciją tvirtą Ukrainą ir pro-ukrainietišką. Jūs minėjote sankcijas, kad jos galbūt, vėlgi, Europoje labai daug yra nuomonių, kad sankcijos Rusijai nėra veiksmingos, bet jūs laikotės nuomonės, kad jos galėtų būti šiek tiek griežtesnės, ne, galbūt ne šiek tiek griežtesnės, tada būtų ir efektyvumas, ar ne? Nes kiti sako, kad neefektyvios, tada gal atšaukime jas. Suprantat, kai kalbė, mes neturėsim laiko apkalbėti detalės, bet kai kalbė su Rusijos demokratinė opozicija, tai ir su ekspertais Europos Sąjungos, tai mes išnagrinėjom viską, kaip tas sankcijos veikia. Kokiam bankam veikia, kokiam bankam yra žalia šviesa ir dabar uždegta, ir jie gali daryti bankinius pervedimus per tą banką. Ane, kokia yra ta žmonių grupė, kuriai yra sankcijos taikomos, ir tai yra juokai. Atleiskia, ir Rusija gali dėjuoti, kad ir sakyti, kad čia vieną dieną jie sako, aišku, kad tos sankcijos jiems nieko, nusispjauti jiems jas, kitą dieną jie sako, kad sankcijos daro milžinišką žalą ir atgadina mūsų santykius, bet aš manau, kad jos yra tikrai nepakankamos. Rusijos elgesys tai liudyje. Todėl, kad kol Rusija, taip, Krymas yra Ukrainos ir kol rusai neišeis, ne aš norėčiau pasakyti kitaip, neišsinežins iš Ukrainos, nes jie neturi ten ką veikti, nėra ką jiems ten veikti, ten yra suvereni valstybė ir turi būti gerbiamas jo žemių vientisumas ir jos integralumas tos valstybės, taip kad, o Rusija tai būtų tvarkosi savo Rusijoje. Tai kol šitie dalykai nebus padaryti, sankcijos negali būti nuimtos, negali būti panaikintos. O jeigu jie dar provokuoja karinius veiksmus arba eskaluoja karinius veiksmus, be abejo reikia reaguoti. Kalbant apie teritorinį vientisumą, yra tokia valstybė skirianti Lietuvą nuo Ukrainos, ar ne, Baltarusija. Ir ten, taip švelniai tariant, pastarieji mėnesiai, galbūt savaitės yra tokios įdomios. Ta prasme, kad Lukašenka, Baltarusijos prezidentas Aleksandras Lukašenka vis dažniau jis viešai
tarsi kertasi su Kremliumi, ar ne, 7 valandas truko jo spaudos konferencija, kurioje jisai kaip tautos, sakykime, taip tėvas, jis mėgsta save taip vadinti, ar ne, jisai 7 valandas kalbėjo apie tai, kaip jis palaiko Ukrainą, kaip jisai, žodžiu, kaip jį erzina Rusijos elgesys ir taip toliau. Ar kažkoks jūsų manimų jaučiamas, kodėl jis taip elgesi, ar jaučiamas noras suartėti iš Minsko pusės, ar čia vėl tas dvigubas žaidimas, kurį jis taip mėgsta ir jau 14 metų žaidžia, tai su Europos Sąjunga šiek tiek pafirtuoja, tada vėl grįžta į Maskvos glėbį šiek tiek, ar kas ten vyksta jūsų manimų? Tik vaizdelis nėra toks paprastas, šia yra visa dėlionė ir toje dėlionėje yra daug dedamųjų dalių. Pirmas dalykas, galim pradėti nuo to, kad aš manau, Baltarusijos ekonomika yra apgailėtinos būklės. Įsivaizduokite, kaip gyventi valstybėje arba kaip gyvena valstybė, kurioje viskas yra valstybės valdoma, ne? Yra valstybės monopolis. Galim nagrinėti daugelį sryčių ir visur yra tas pats. Nu, negali išgyventi. Ir jeigu mes tikime, kad laisvoji rinka yra tas modelis, kuris tinka valstybei, aš tą patį galvoju, tai tinka Lietuvai, tai tinka ir Baltarusijai. Bet jis negali daryti reformų, jis viską laiko savo gniauštose, ne? Ir jis negali nieko privatizuoti, nes jisai nuogastauja, kad jeigu jis privatizuos, tai tikriausiai Rusai perpirks ir tada čia irgi jisai nebebus vienvaldis. Bet yra viena dalis. Ir tada Rusai išantažuoja. Kada panorėja, sakydami, kad jūs mums skolingi, tai mes skolos reikalausim, jeigu jūs būsite blogi, o mes skolos nereikdovanosime jums ją, jeigu jūs būsite mum palankus, jūs leiskite mum padaryti Bobruiskę karinį aerodromą, žodžiu, Lukašenka pasako ne, užtenka stuburo pasakyti ne. Jisai, aš labai džiaugiausi dėl Lukašenkos pareiškimo dėl Krymo, kad Krymas nėra Rusijos dalis. Ane? Tai vat Lukašenka niekaip neapsisprendžia. Ir nežinau, ateina diena, kai reikės tą padaryti. Europos Sąjunga tai matydama reaguoja. Ir sakykime, kai 2015 buvo paleisti politiniai kaliniai Baltarusijoje, Europos Sąjunga iš karto sureagavo, sankcijos buvo sumažintos. Ir aš dabar matau tokį veikimą ir pati praėjusią savaitę dalyvau renginį, kuriame buvo kalbama apie Europos Sąjungos ir Baltarusijos bendradarbiavimą ir ieškoma būdų. Ir pavyzdžiui, ar kova dėl kontrabandos, dėl negalios prekybos cigaretėmis galėtų būti tas instrumentas. Bet ir čia Baltarusija elgiasi dvejopai, suprantate? Vat nori bendradarbiauti su mumis, yra mūsų kaimynas, a ne ir Lietuvos kaimynas. Plaukia nenutrūkstamų srautų tos cigaretės. Viena iš 10 kontrabandinių cigarečių surūkomų Europos Sąjungoje yra iš Baltarusijos, a ne pagamintos Gardine. Tiesa, kainos skiriasi 6 kartus maždaug baltarusiškų cigarečių ir tų, kurios pagamintos Europos Sąjungoje. Ir aišku, Europos Sąjungoje yra rinka tom pigiom cigaretėm. Ane? Bet Baltarusija piktybiškai neprisijungia prie protokolo, prie konvencijos tarptautinės, prie pasaulio sveikatos organizacijos protokolo, kur yra kalbama apie kovą su nelegalia priekyba cigaretėm. Čia tik vienas iš daugelio pavyzdžių. Aš jį paminėjau, nes pati, kaip sakiau, dalyvau renginį ir nuostoliai, kurių per metus patiria Europos Sąjunga yra 13 milijardų eurų. Vien dėl Baltarusijos veikimo. Tai nori elgtis ir kaip draugas, bet elgiasi kaip banditas, kuris išdaužo tau langus arba tau iš kišenės ištraukė 13 milijardų eurų. Suprantate? Tai yra pagaliau Astravo pavyzdys, kurį mes visi labai gerai žinome. Kas galėtų padėti prezidentui apsispręsti? Nežinau, bet mes visi suprantame, kad toji diena ateis. Ir ta diena artėja. Mes visi mirtingi. Tai, sakykime, taip kalbant apie kažkokius pokyčius Baltarusijoje, kurioje visgi tenka pripažinti yra asmeninė valdžia, kultovos ne valdžia, ar ne? Lukašenkos ir jo rato, tam tikra prasme miniatūrinė Rusijos kopija, ar ne? Ar visgi jūsų manimo Kremliaus tie žnyplės, ar ne, jos yra per tvirtai spaudžiančios Baltarusiją, kaip be būtų ekonomika vis dėlto priklausoma yra nuo Rusijos ekonomikos, ar ne, ir nuo šantažo rusiško taip pat. Tai jau minėjote, kad ta diena ateis, ar ne, bet kada jinai galėtų ateiti. Ar čia reikia susirūpinti, nes yra daug labai, kaip čia pasakyti, skalambėjimų dėl tokio rimtesnio Baltarusijos ir Rusijos susipykimo, kad Rusai vos negalėtų ją paimti ir užeiti, nekviesti kaip ir Ukraina pasibelsti ir Baltarusijos. Prezidentas Lukašenka Aleksandras tą pasakė, labai aiškiai, jis jau kalbėjo apie okupacijos galimybę, ne? Mhm.
tai, tai reiškia apie karinės intervencijos galimybę. Suprantat, jisai tiek kartų blefavo, kad dabar yra sunku suvokti ir kada jisai kalba rimtai, kada ne. Čia iš tos operos, kai šaukia vilkas, vilkas ir kai tikrai tas vilkas pasirodo, tai tada niekas netiki. Tai šiuo atveju, na ką, Lukašenka turės apsispręsti. Ir man norėtųsi, kad toji diena ateitų greičiau, bet aš tikrai nebursiu šiandien iš kavos tirščių, kada jinai galėtų ateiti. Man norėtųsi, kad tai vyktų greičiau. Ir toksai, kaip pasakius, atskaitos taškas galėtų būti demokratiški rinkimai. Jeigu jisai tikrai tiki, kad žmonės jį gerbia, vertina ir visa kita, padaryk demokratiškus rinkimus. Ir įteisink save kitaip ir tada gyvenk taip, kaip gyvena normalios valstybės. Bet aš manau, kad Rusijos tinklas užmestas ant jo yra stiprus. Minite kavos tirščius. Tai vėlgi, turbūt ir dėl Baltarusijos ir Rusijos būsimų santykių ir Baltarusijos Europos Sąjungos būsimų santykių turbūt nelabai galima kol kas spėlioti, ar ne? Kaip ir turbūt spėlioti, turint omeny praėjusius metus, kai turbūt nieks nesitikėjo nei Brexito, nei Trumpo pergalės Amerikoje, kokie čia galėtų būti spėjimai dėl rinkimų Europoje šiais metais. Kaip žinia, yra daug rinkimų, bet yra treji patys svarbiausi. Yra Niderlanduose, yra Prancūzijoje prezidento rinkimai ir rudenį paaiškės, ar Angela Merkel liks Vokietijos kanclerė, ar visgi bus pokyčiai ir tenais. Kaip vertinat šiuos iššūkius, sakykite, tai turbūt tai yra iššūkiai, ar ne? Europos proeuropietiškoms jėgoms vakarų Europos, šiuo atveju trijų vakarų Europos valstybių valdžioje. Labai dideli iššūkiai ir nuo jų, nuo to, kaip, kokie bus rezultatai rinkimų tose valstybėse, kas tos prie valstybės vairo, didelė dalimi priklauso ES ateitis. Greičiausiai rinkimai Niderlandos ir kai kalbu su kolegom iš Olandijos ir apskritai su savo draugais ir pažįstamais iš Olandijos ir ekspertais, ką jie man sako, tie, kurie balsuoja už Wildersą, tikrai ateis į rinkimus ir balsuos. Kiti, ta tokia, sakyčiau, tokia išsilavinusi publika, nėra aktyvios rinkimų kampanijos. Jie nežino, už ką balsuoti. Ir tai sako žmonės, kurie priklauso partijom, galite įsivaizduoti. Tai jeigu Wildersas mobilizuoja savo rinkikus ir jie ateina balsuoti, aš turiu vilti, kad Wildersas nelaimės ir jisai vyriausybei nevadovaus. Bet aš pasigendu va tos kitos Olandijos dalies, aktyvaus veikimo, aktyvios pozicijos ir taip toliau. Prancūzija. Šalia manęs Europos parlamente sėdi mano kolegė iš Prancūzijos. Pirmoji Prancūzijoje moteris gynybos ministrė. Pirmoji moteris vidaus reikalų ministrė. Pirmoji Prancūzijoje moteris užsienio reikalų ministrė. Ir yra kandidatė į prezidentus. Ji yra respublikonė, nebejotinai. Ne? Tačiau jinai man vakar, mes kalbėjom ir su jas, kad tai jūs darot kampaniją, jūs dalyvaujate, taip. Ir sako, bet aš laikausi golistinės tradicijos. Prezidento de Gaulio tos, reiškia, tradicijos, kad kandidatas į prezidentus turi būti nepartinis. Ir jinai kandidatuoja kaip nepartinė. O respublikonai remia Filoną, kuris neturi jokių šansų, mano manimu, ir eina į dugną, ne? Tai aš sakau, tai bet tai yra Lepen stumimas į valdžią, jos situacijos gerinimas. Pone, kodėl jūs negalėtumėte būti respublikonų kandidatė? Dar matysime, kaip bus. Bet vat, Prancūzija irgi yra ypatingos reikšmės rinkimai. Atsirado ponas Makronas, bet koks jis yra iš tikrųjų, aš galiu tikėtis ir džiaugtis, kad jis ne toks kaip Marine Le Pen, kurie išpažįsta savo meilę Putinui, kuri sako, kad jis yra politiko idealas, kuri nori santykių gerų su Kremliumi, kuri mano, kad Europos Sąjunga, kad tik sugriūtų kuo greičiau, tai nuo to visiems būtų tik tai geriau, tai Makronas yra kitoks, bet vis tiek tai yra nežinoma žmogus lyginti, nes prieš tapdamas ekonomikos ministrus buvo nežinomas, jis neilgai pabuvo ministru ir pasitraukė tam, kad galėtų kandidatuoti į prezidentus, bet, sakykime, geresnis variantas, ne? Ir galiausiai Vokietija, mūsų buvęs prezidentas Šulcas grįžo į Vokietiją ir oponuoja ir konkuruoja su Angela Merkel.
Nežinau, kuo, mes nežinom irgi, kuo baigsis tie rinkimai, bet kokiu atveju tai yra du euro optimistai, kaip mes vadinam Lietuvoje, yra už stiprią Europos Sąjungą būdų žmonės. Ir žinoma, mano simpatijos yra Angelai Merkel, todėl kad tai ta toji pati politinė šeima, bet kai baigsis, matysim. Ir tada nuo šitų rinkimų ir nuo daug ko priklauso, ar bus Frexit, ar bus Nexit, tai yra Niderlandų pasitraukimas, ar Prancūzijos pasitraukimas, aš tikiuosi, kad to nebus. Bet reikia ruoštis visada ir pačiam blogiausiam scenarijui, kaip ir buvo Brexito atveju. Kai mes manėme, kad nedidelė persvara, bet vis tik tai laimės pasilikimo Europos Sąjungoje šalininkai. O įvyko taip, kad 4% daugiau balsų gavo tie, kurie yra už pasitraukimą. Kalbant apie Vokietiją, turbūt... Galbūt ir būtų galima pripažinti, ar ne, kad atsiranda stiprus šiuo atveju kandidatas iš kairiųjų pusės, Martinas Šulcas. Ir turint omeny vėlgi, kad Vokietijoje jau po kelerių rinkimų vis būdavo plačiosios koalicijos, ar ne? Ir taip. Daug kas Vokietijoje iš tikrųjų dabar sveikina, bent jau kažkokia priešrinkiminė konkurencija. Mes žinant, kad norima valdžios ne plačioj koalicijoje, būtent kairiųjų kažkokia yra planai dėl koalicijos su Die Linke ir panašiom partijom yra dešinieji. Vėlgi turbūt atskiriau į to vieną kartą jau su Laisvės demokratai įsėjo. Bet aš labiau norėčiau paliesti dezinformacijos šiek tiek temą, ar ne? Ir Prancūzijos minėjote Makrono kandidatą ir Niderlandų temą. New York Times kaip tik vat, šią savaitę ištyrė, kaip buvo elgiamas Niderlanduose prieš referendumą dėl Ukrainos ir Europos Sąjungos asociacijos sutarties, ar ne? Ir ten buvo, kaip rašo dienraštis vėlgi, buvo keli veikėjai atsiųsti realiai iš Rusijos, kurie užkūrė tam tikrą kampaniją prieš ukrainiečius, prieš eurointegraciją Ukrainos į Europos Sąjungą. Makronas jau, jeigu skaitome Sputniką ar Russia Today, ne kaip žiniasklaida, o kaip Kremliaus ruporus, sakykime, tai irgi jau jis yra puolamas kaip taikinys. Taip. Kaip efektyviai kovoti su tokiais reiškiniais? Amerikoje buvo ne viena, aišku, turbūt iš Kremliaus pusės kažkokios informacinės atakos, bet netruko ir jų Wikileaks'as, matyti jau galim sutarti, kad yra Rusijos organas įrankis. Nelabai pavyko, buvo paskleista labai daug gandų ir jie sėkmingai suveikė prieš rinkimus, žinom, keli procentai, keliasdešimt tūkstančių atskiriuose valstijose suveikė balsų. Koks galėtų būti jūsų manimo efektyvus kovos būdas prieš Rusijos propagandą ir dezinformaciją skleidžiamą Europoje? Žinot, kai mes anksčiau gyvenantys rytų ir vidurio Europoje, Europos parlamente kalbėdavom apie tokį Rusijos veikimą, į mus žiūrėjo kaip į rusofobus, kaip Rusijos nemylėtojus, kaip turinčius visokių stereotipų iš praeities, kad čia šitaip, kad čia tikriausiai taip nėra, kad Rusija nieko prieš Europos Sąjungą neturi. Dabar patys vakariečiai savo kailiu išbando tai, ką mes bandome jau nuo pat mūsų nepriklausomybės atkūrimo, mūsų valstybės atkūrimo pradžios. Tiesa. Ir metodika kinta, todėl kad atsiranda nauji instrumentai, yra Facebookas, yra internetas, yra kitokių metodikų. Ir Jungtinės Amerikos valstijos pats ryškiausias pavyzdys ir dabar, kaip jūs ir sakote, Prancūzijoje. Kartojasi vėl ta pati istorija, aš nebejoju, kad tie patys ginklai, ir Angela Merkel irgi apie tai kalba, bus padaryta irgi išbandyti ir šitie metodai. Tai ką daryti tokiu atveju, Europos parlamentas jau kuris laikas kalba ir visa Europos Sąjunga ir yra įkurtos tam tikros struktūros, aš labai noriu, kad jos būtų daug stipresnės, kad juose būtų gerokai daugiau žmonių. Tie, kurie veikia Lietuvoje, jie yra geriami, kad jie veikia labai aktyviai, bet jų vis tiek yra, ta struktūra yra nedidelė ir jiem reikia ir finansinių resursų ir kitokių. Tai yra informacijos kaupimas, tai informacijos analizė, tai yra pateikimas informacijos žmonėm, kas yra su mumis bandoma padaryti, kaip yra bandoma persukti mūsų supratimą ir matymą. Ir mes su jumis prieš laidą kalbėjome, aš pati to pavyzdžio nežinojau, bet jeigu leisite, aš jį pasakysiu. Jeigu čekai svarsto dabar dalyką, kad reikėtų mokyklose mokiniams dėstyti kursą, tai gali būti kas nori, gali būti fakultatyvas, gali būti kas nors, kaip analizuoti informaciją, kaip ją suprasti, kaip sugebėti atskirti tiesą nuo melo. Ir suprantat, mano kartai tai yra kaip irgi didžiulis iššūkis.
Todėl, kad kai mes gyvenom okupuotoj Lietuvoje, tai mums atrodė, tik mums duotų informaciją, ne? Kai ta informacija buvo ribojama, tik duotų mums informaciją, kuo daugiau, tai mes tikrai atskirtumėm tiesą nuo melo. Dabar mes plaukiam informacijos jūrai. Ir iš tikrųjų informacijos yra tiek daug, kad reikia labai gerų smegenų tam, kad atskirti tiesą nuo melo labai dažnai. Jūs teisus sakydamas, kad to reikia pradėti mokyti nuo mokyklos. Kągi, turbūt galima šiek tiek ir nukeliauti už Atlanto, nes vis tiek mes susiję su amerikiečiais ir su kanadiečiais šiuo atveju pasirašyta laisvosios prekybos sutartis. Šiek tiek kritiškai atsiliepėte prieš tai apie faktą, kad ES išorės politikos vadovės Federikos Mogherini nebuvo debatuose dėl Ukrainos, ar ne? Jums irgi vėlgi prieš laidą sakiau, kad šiuo metu jinai gal labiau užsiima atsimušinėjimu nuo kritikos iš Vašingtono, būtent iš Donaldo Trumpo administracijos, ten kongrese šiek tiek ramiau reaguojama visą tai, nors nes jisai palaikė aktyviai ir Brexitą, ir Marine Le Pen jam tikrai netrukdo, man atrodo, ir panašiai. Jinai viešėdama tenais, jinai pasakė tiesiai šviesiai, kad prašome nesikišti Europos reikalus, ar ne? Ar pritartumėt tokiam pageidavimui? Ir apskritai, ką galvojate apie naujosios Baltųjų rūmų administracijos požiūrį į Europos Sąjungą kaip o vienetą, kaip o sąjungą tokią, ne? Nes buvo Seimo nariai nuvykę pas mus į Vašingtoną dar neinauguravus Donaldo Trumpo ir jie iš jo atstovų mūsų šaltinių žiniomis išgirdo, kad jiems iš viso yra nesvarbu daugia šaliai kažkokie sustarimai, jie dabar bandys tiesiai išviesti plėšyti Europos Sąjungą, siekdami dvi šalių sustarimų. Galbūt ne su mumis, galbūt su Lenkais, galbūt su Vengrais, galbūt su Britais be abejo ir panašiai. Kokia ateitis laukia Europos Sąjungos ir JAV santykių? Žinote, prieš prezidento Trumpo inauguraciją jo komanda, ta taip vadinama transitional team, valdžios perimumo toji komanda, jie elgėsi visiškai ne pagal taisyklės. Ko mes iki šioliai nebuvom patyrę, į nurodymų prezidento, kaip buvo pateikta, buvo skambinama, buvo pareikalauta, kad ambasada, Jungtinių Valstijų ambasada Briuselėje, skambintų Europos Sąjungos institucijas ir klaustų taip, kokios kitos valstybės bus tos, kurios norės išeiti iš Europos Sąjungos. Įsivaizduojate, kas paseks Brexito pavyzdžių, kas paseks Britų pavyzdžių. Ir tai sukėlė, tiesiog to negalėjo suvokti ir to priimti net pats Jungtinių Valstijų ambasadorius. Tuometinis jis dabar jau atleistas iš darbo, bet jisai savo tą nepasitenkinimą ir nesupratimą išreiškė viešai. Tai precedento neturintis dalykas ir dėl to Federika Mogherini, aukštoji įgaliotinė, nuvažiavusi į Vašingtoną, taip ir pasakė, America first, tai ir rūpinkite savo Ameriką, o mes Europoje susitvarkysime. Nepriimtinas toksai veikimas. Ir tokių pasisakymų ir prezidento Trumpo ir jo aplinko žmonių prieš Europos Sąjungą už desintegraciją Europoje buvo ir daugiau. Tuo tarpu mano supratimu ir daugelio mūsų Europos parlamente ir ne tik supratimu tokia nukraujavusi, ekonomiškai silpna. Be išsivaikščiajant Europos Sąjungą yra naudinga tik tai Rusijai. Gal dar Kinijai, nežinau, bet jinai tikrai neturėtų atnešti naudos Jungtiniam Amerikos valstijom. Ir tai yra labai netoliregiškas požiūris – nukarpyti, nukirsti transatlantinius ryšius, kurie iš tikrųjų buvo mūsų didelė dalimi abiejų pusių stiprybės pamatas. Tai yra kenksminga. Mano supratimu, aš tai galiu ramiai pasakyti, tai yra kenksmingas veikimas. Ir mano galva ir Jungtinių Amerikos valstybių interesų požiūrių, ir Europos Sąjungos interesų požiūrių. Nenorėčiau, kad tai tęstusi. O klausite dar dėl administracijos? Aš dar šiek tiek galbūt pridurčiau labiau apie tai, kad Trumpas ir per rinkimų kampaniją jis aiškino labai, ne tik apie Europą, šiuo atveju norėčiau pasakyti, kad aiškino apie tai, kaip jisai ateidamas į valdžią paveldėtų, šiuo atveju jo manimų paveldėjo žlunkančią JAV ekonomiką, nors iš tikrųjų jinai 5 metus augo ir gana ženkliai augo. Lygiai taip pat jis ir Europoje populistai kalba apie žlungančią neva Europos Sąjungą ir stagnuojančią ekonomiką ir taip toliau, nors šie metai ar šis ketvirtis yra pirmasis, kai po 10 berods metų, kai visų 28 Europos Sąjungos narių ekonomikos augo.
po dešimties, po visų krizių pagaliau pasiektas toks atspirties, sakykime, taškas ir tikėkime, kad ateityje bus tik geriau. Tai akivaizdus melai, ar ne? Ar čia jisai specialiai meluoja jūsų manimu? Tarkime, aš kalbu apie Donaldą Trumpą, nes jis ir per rinkimų kampaniją PolitiFact nustatė, kad 66% jo pareiškimų ir buvo klaidingi apskritai. Nu tai, žinote, čia tie jo Twitterio to žinutės ir jo pareiškimai, ir jo kalbos rinkiminės kampanijos metu. Mane Lietuvoje kai kas, aš sakiau, tai yra baisu. Tai yra baisu ir aš nežinau, galime dar patylėti ir nieko nesakyti ir niekaip nereaguoti, bet akivaizdžiai yra nukreipta prieš mus ir tai turės pasekmių. Kai kas man Lietuvoje sakė, nieko, Jungtinės valstijos, sena demokratija, jų sistema veikia taip, kad jie suvaldys tą tokį, sakykime, egocentrišką, tokį neprognozuojamą prezidentą ir jo aplinką, bet kai matėme šalia jo Maiklą Flyną, ne patarėja nacionaliniam saugumui, kuris dabar jau atsistatydino dėl to, kad dėl jo kontaktų su Rusijos ambasadoriumi ar su jų diplomatais, kurie diplomatai su antpečiais, arba Benoną, kuris yra iš tikrųjų labai pavojingas žmogus ir ypatingai šalia tokio žmogaus kaip Trumpas, iš charakterio prasme ir visa kita. Nieko gero nežadantys dalykai. Ir kol kas aš matau, kad dauguma, kurie respublikonai turi senate ir kongrese, kol kas taip tyliai ir reiškia ramiai kaip ir toleruoja tai, ką prezidento aplinka daro ir nes jie yra vienos partijos. Jie visi yra respublikonai. Mane labai gąsdino Trumpo komplimentai Putinui ir Putino komplimentai Trumpui. Ir aš visą tą sudedu į vieną grandinėlę. Ir jo tas simpatijas tokias reiškiamas Putinui, kad jis šiandien nebejotinai genialus vadovas, a ne, tai tada kiekvienas smaugikas ir diktatorius, bet kurioje kitoje šalyje yra genialus vadovas. Ir tą pasisakymus prieš Europos Sąjungą, nes aš dar kartą kartoju, silpna, nukraujavusi, bei išsivaikščiajant Europos Sąjunga yra naudinga tik tai Rusijai. Ir visiškai ir Lietuvos interesas yra stipri Europos Sąjunga, stipri Lietuva stiprioje Europos Sąjungoje, laisvosios prekybos susitarimai, kurie mums leidžia gerokai išplėsti mūsų rinką, mūsų gamintojų ir eksportuotojų galimybės. Mums to gyvybiškai reikia. Tai, nežinau, laukiu, aš pavyzdžiui, pasigėdau mūsų premjero pareiškimo, seta ratifikuota, ne, Europos parlamente, prasideda jos dalinis galiojimas. Labai norėtųsi girdėti premjero pasakymą, kada galima tikėtis, kad Lietuvos parlamentas darys tą patį. Aš Lietuvoje apskritai pasigėdau, tai nekalbu apie 15 minučių, ar nekalbu apie kai kurios kitas masinės informacijos priemonės, bet kai kurios labai svarbios, jos nepasakė nei žodžio tą vakarą, kad šitas susitarimas yra ratifikuotas, kuris yra ne tik šitas susitarimas, tik kontekstas yra gerokai platesnis. Ir dėl to svarba šito susitarimo yra gerokai didesnė. Kągi, ponia Andrikė, ačiū Jums labai, kad atvykote. 15 min studijoje šiandien svečiavosi Europos parlamento deputatė Laima Andrikinė ir su ja kalbėjusi aš Gintaras Radauskas. Laidelės įrašą rasite mūsų portale. Ačiū Jums ir geros dienos.